labai trumpai iš ąžuolo savo studijos, atsiprašau už sausą kosulį žiemišką. Tai aš džiaugiuosi, kad grafas Liutkevičius irgi neliko skolingas nuo Vatučio pasisakymų, tačiau grafas Liutkevičius, kai yra toksai demokratijos, tautinio tokio flango šalininkas, jisai pabandė pasikalbėti su Vatučiu, paaiškinti savo poziciją ir visiems pademonstravo, kad visi jo komentarai buvo ištrinti, į žinutės neatsakoma, atsiprašau, į paliktą telefono numerį neatsakoma. Čia aš išsiaiškinau iš jo Facebook'o paskyros, kuri turi, man atrodo, arti 9000 sekėjų. Tai jeigu Vatučiui atrodo, kad jisai ten su 30 tūkstančių, iš kurių 29 tūkstančiai buvo, tai yra, mes visi žinom, kaip yra sukūriamos dirbtinės paskyros ir dirbtiniai laikai. Jeigu jis įsivaizduoja kažkokiu tai karaliumi vos ne, kad gali kitus apdergti, o mitingo metu išvažiuoti į užsienį, tai jisai čia prašovė pro šalį, su pirma, su antra, daugelis žmonių palaiko, bet mano komentaruose labai negražiai ant grafo rašė, kad jisai ten kaimo seniūnų. Tai gerai, jeigu grafas gali būti kaimo seniūnų, tai yra labai daug. O Vatutis ką gali padaryti? Jisai moka apdergti, visus išvadinti debilais, surasti kažkokį tai, nežinau, beviltišką kandidatą į prezidentus, kažkokį, kas ten, boksininkas, didistas kažkoks tai, kuris net negalės registruotis prezidento rinkimuose, nes negyvena Lietuvoje. Ten yra būtina sąlyga, kad ten pastarosius kažkiek tai metų reikia gyventi Lietuvoje. Tai čia feikinis kandidatas. Vat jau jums pateiktas, vat surado, vat tutis kandidatą ir vėl pasivažiuoja daryti interviu. Tai aš manau, kad negalima taip apdirginėti žmonių. Ir žmogus moka pakalbėti, moka padaryti. Ne vienoj valstybėj, tai išskyrus Amerikoje labai negerbiami karo veteranai. Karo veteranų negalima šitaip drabstyti purvai. Žmogus stojo po kulkomis, nelabai buvo tada ir ginkluoti mūsų savanoriai. Jiem visiems grėsė už valstybės perversmą iki gyvos galvos arba net sušaudimas, jeigu jie buvo pilnamečiai. Dėl to tos vakarų specialistų tarnybos, kurios čia vadovavo, stengiasi verbuoti nepilnamečius. Taip pateko ir mano brolis. 15 metų davė savanorio priesaiką 1991. Sausio 11, kaip paviešino vis daugiau atsimenantis jo geriausias draugas Audrius Skaistys. Tik jisai užtrynė mano brolį ten. Jisai davė priesaiką, jo brolis ir Balčiauskas. Nu tai jau be brolio mano, mes 11 dieną buvom prie Seimo ir kažkur brolis išėjo, atsimenu. Viskas sutampa. Tai negalima šitaip drabstytis ant karių savanorių, kurie rizikavo gyvybėmis. Aš vien dėl to, nes aš mačiau ne vieną nuotrauką, kad tas grafas Liutkevičius yra išsaugojęs juodo kepeliušą. Pirmoji mūsų nepriklausoma Lietuvos karinė žvalgyba buvo ne tik armija, bet karinė žvalgyba ir kovojo prieš KGB. O KGBistai ir jų ainiai, stribvaikiai visi eina iš proto, kai mato šitus kovotojus ir ant to Vatutis išsidavė. Labai džiaugiuosi, daug kam atsiveria akis, man seniai jos atsivėrusios link jo, nes jis išneka, tai nesąmonės neretai. Garbina ten sovietmetį, tai jeigu jis ten labai gerai gyveno tų sovietmečių, kai mes nelabai gerai gyvenam, tai jis buvo iš nomenklatūrinės šeimos, dėl to jis ir garbina. Tai tiek.